Jeigu labai nori, viskas yra įmanoma. Graži moteris, graži valdžia. Nesuprantate, kokio grožio esate? Vis bandote kabinti gražesnės merginas ir dažnai nepasiseka? Išmokite skaityti tarp eilučių. Knygoje pilna iliustracijų. Tai ką veiksi šį penktadienį? Nuo 7 iki 9. Labas, Vaidai Baumila. Kur pradingęs buvai? 10. Na, matai, aš į tave labiau kaip į draugą žiūriu. Nuo 1 iki 4. Tu fainas, bet šiuo metu aš kaip ir nieko rimto neieškau. Nuo 1 iki 6. Šiuo metu aš nieko rimto kaip ir neieškau. 9 arba 10. Žiauriai garsiai muzika groja, davai nekalbam geriau. 1. Tai tu toks prie bajerio žiūriu. 2. Draugė minėjo, kad kažkokia įmonė turi, ar ne? 9 arba 10. Klube. Žiūrėk, atėjau, pamačiau, nugalėjau. Po to ji mane nugalėjo, po to aš ją vėl nugalėjau, supranti? Ką jūs čia filmuojat? A, jo, tu vakar sakei, kad esi kažkoks prodiuseris? Mažytė čia apie mane filmą daro. Klausyk, už 5 minučių raudonas pasatas. Op, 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 paskubam. Gaidys! Iš vis, jeigu su tavim kokia nors merga bus, tai nebent tavo mama ir tai... O, Violeta, mažulė, tiek čia. Austėja, labas, labai malonu tave matyti. Labas. Labas. A, jūs ką pažįstami? Taip. Ne. Beveik. Ne. Tai taip ar ne? Nu, jeigu sako, kad ne, tai ne, gal kažką mačiau kažkur. Kažkur. Čia Violeta. Pas mane tokia labai kukli. Violeta, tu savo tėvams pranešai, kad šiandien vėliau grįš namo. Ai, bejo, kur planuoji stoti po mokyklos? Man 24. Ir vis negali pabaigti mokyklos. Šiandien puikiai diena, nes mes švenčiame išties labai nuostabaus žmogaus gimtadienį, taigi aš honoraro tikrai neimsiu. Gerai, jokauju, imsiu. 50 metų, tai visai nedaug. 50 metų. Tai ką atvažiavai su raudonu pasatu? Klausyk, mažylė, tu ne pirma, kurią aš taip sakau, bet pamiršk mane, okei? Okay? Taip, man buvo gera, nes su manim visą laiką gera, bet suprask, šitas saldainis ne tau. Tu dabar paklausyk manęs. Man užtektų pasakyti, kad tu prie manęs lindai. Life is life. Aš norėjau tau padėkoti, kad tu man daug davei. Ir tu jam dažnai duodi. Ir Austėja, tu krytė? Na, šiol gali mane vadinti mama. Na, okei, aš žinau, ką jūs apie mane galvojat. Jūs tikrai per daug laiko leidžiate kartu. Jie yra pagrindinė šou žvaigždė. Aš turiu palaikyti su ją gerą ryšį. Ar bus laiminga Noros santuoka, kurie man taustis? Aš neturiu žodžių. O, Dieve, Teauti Fredo ir Austėjos meilę. Ką reiškia visą šitą sąskaitą užblokavimas? Kad esi padugnė. Tu man pasipiršai tada, kai jau tavo barakudą laukės.